Gal ne visada ir ne viskas Donatui Sabeckiui sekasi geriausiai, bet vieno dalyko šio vyruko mokyti tikrai nebereikia. Su Donatu juokauti ateityje vengs ir žalgirietis Vasilija Mitičius. Vasilija Mitičius užsimiegojo Donatas Sabeckis ir Donatas Sabeckis. Kokį stogą įklijuoja Vasilija Mitičiui, tai dar ne istorijos pabaiga. Ir gauna techninę pražangą už derybas su rungtynių arbitru. Štai dar kartą Donatas Sabeckis. Laipteliu aukščiau smagesnis vaizdelis Mitičiui ir visai Žalgirio fanų armijai. Prieš 20 metų krepšys Kėdainiuose tokio Vaito pasikarstymo tikrai nebūtų atlaikęs. Pažanga veikia. Šeimininkai prarado 9 kamuolį, čia jau Aarono Vaito sprogstamoji jėga ir skrydis virš Nevėžio komandos krepšio tuoj pat. Tai reaguoja Ramūnas Cvirka. Trečioje vietoje smaginasi Lietkabelio puolėjas Donatas Starolis. Staltiesė takelis Juventus baudos aikštelėje ir dėjimas su dekoratyvinė varžovo pražanga. Rankos buvo lėtesnės nei varžovo. Starolis geras, Starolis geras, vienas pats iki galo ir krauna kamuolį iš viršaus. Antrą kartą jis pats ir užgreitina Lietkabelio komandos ataką, įvertinęs teisingai situaciją. Du gražus ir... Antroje pozicijoje neišvengiame reaktyvinio roko. Lietuvos ryto puolėjas ir vėl apibėga visus, o ataką užbaigia sau būdingu stiliumi. Jo, čia suveikė Vilniaus Lietuvos ryto gynyba, Rokas Giedraitis, jo dėjimas iš viršaus. Praktiškai per visą aikštę persivaręs Rokas Giedraitis, būtent tokia aukšta nata užbaigia antrąjį rungtynių kėlinį, kiek pralinksmindamas vietinius ir galius. Savaitės epizodų karalius Viačeslavas Bobrovas. Situaciją įvertino ir perdaimą virš krepšio pakabino Trevonas Hjūzas, o krepšį ir vėl dalimis pardavinėja pieno žvaigždžių ukrainietis. Čia Hjūzo pakabintas kamuolys Bobrovui. Įspūdingas dėjimas, visiškai subirėjusi Nevėžio gynybą. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų.